pradedu savo naują video vlogą ir šiandien neseniai grįžau iš mokyklos, nes buvau dabar Vanago mokykloje. Nuėjau žiūrėti tiriamųjų darbų kaip pristatymus vaikų, devintokų iš gabių klasės. Šiandien buvo matematika ir dar kažkas gal. Nu, ten pasirenki temą, maždaug duoda ir ten turi padaryti pristatymą jau ten kaip nori. Ir iš tikrųjų tai visai įdomu buvo. Ir, nu, ką žinau, biškai nufilmavau, bet su telefonu tai jei pavyks perkelti į šitą, tai parodysiu. Tai, jop, šiaip visai įdomu buvo, sakau. Einu valgyti sriubos. Sriubas labai mėgstu. Bet po jos manęs laukia kai kas geriau. Tai prikolas šiandien buvo mokykloje. Einu, mergaitė su tokia dalim arbūzo eina per koridorius ir valgo arbūzą mokykloje. Iš pačio kanda. Nu, kur taip matyta, kur taip girdėta? Tai tik Dzūkijos mokykla. Bet nežinau. Bet kada mūsų valgys sriubukės. Tik geriausia pasaulyje močiutė dešrelių gali padaryti vietoj šitos sriubos. Išgelbėjo mane. Verda draugės mano. Tas jausmas, kai visiškai nemoki pjauti arbūzo. Tiesiog iš vidurio. Saldu. Awesome. Iš tikrųjų, tai lauke jau nėra taip šilta. Tikiuosi, ryt gera diena bus, nes ryt ekskursija. Beje, reiks filmuoti, kaip darysiu, kokius sumuštinius susidėsiu, ką. Man va taip įdomu, tada galėsiu atsisukti bet kurią dieną ir pažiūrėti, kaip ekskursija. Beje, aišku, imsiu kamerą, filmuosiu, tik tai velniškai blogas dalykas yra tas, kad mano kamera laiko bateriją, bet jeigu video ištisas ilgas, tai greit išsikrauna. Bet pasimsiu pakrovėją ir manau, kai valgysim, jeigu kur nors... Manau, o dieve, kokių gali būti vietų, kur yra laidas pasikrauti. Nu, Kufa jau dėdausi ekskursijai ir aš nežinau, čia švietimo ministerijos sugalvota nesąmonė ar kas, kad jeigu ekskursija prasideda, nu ne nuo 8 išvažiuojama, o nuo vėliau, tai reikia į tas pamokas prieš tą valandą eit. Kas čia per nesąmonė? Tai dėtis į Kufą knygas kažkokias, o paskui vežtis į Kauną ar į Vilnių, ar kur kiti važiuoja, kažkokia nesąmonė nekenčiau šio. Vapšiai nervuoja, net. Nu tai kam reikia, ta prasme, gerai tada be knygų galėčiau pasidėti, bet kam nešti svorį, kad paskui kas iš to, nu, vapšiai, nu. Tuo tarpu kažkur už lango. Atrodo net kaip snaigės vietom. Va, įsidėsiu Oreo iškart. Pasiimsiu rašymo priemonę tik tai tušinuką, kad neužimtų daug vietos Kufa. Pasiimsiu GoPro dėl viso pikto, jeigu kam prireiks. Ir aišku, šitą kamerą reikia pasimti. Tai cool, ikiniai jau pardavinėjo Oreo. Oh my god. Va, cool, aš taip juos mėgstu. Eina sau, kai persigandau, kas eina čia virtuviai. Einu daryti sumuštinių kelionį. Tai va, duona, kaip tik tokias norėjau paprastos. Mėsytė, pomidorų, čia gal šitų papjausiais, tik einu dar kečupo ir gal salotytės, kad skaniau būtų. Einu salotyčių į lauką pasiskint. Žodžiu, šašlykus pas kažką. Va, šiltnamis ir štai mūsų salotytės. Kaip tik šitų noriu. Pasiskinsiu porą. Na va, mano salotos. Gal kokių šitų krapukų. Nu, dar tik dygsta jie, va. Matau prie braškės. Svogūnėliai. Ką žinau, nereikia gal. Viskas ok. Visko užteks, va dar žaidė šitos gražios gėlytės, jų į sumuštinius nedėsiu, bet va. Salotas ir pomidorą nuplausiu. Dabar
supjaustysiu pomidorą griežinėliais. Ne visai, aišku, nes tik sumuštiniu nesuvalgysiu. Aišku, dar reikės dėžutę pasiruošti, į kuriuos dėt, bet pirmą gal ant lėkštės. Aha, kaip pjaustyti moku pomidorus. Nu, užteks. Pomidorą pasidėsiu į šalį. Štai ir uždėsiu kečupą ant jos truputėlį. Oho, kečupas baigėsi. Tada uždėsiu pomidorą arba salotą, kaip norit. Štai pirmą salotą dėsiu. Ir atsidarysiu mėsytės. Čia yra jautienos nugarinė. Aišku, neskani, gerai. Dedam ant sumuštinio dabar ją. Ir aišku, kadangi šita mėsa neskani, tai galima dar pripjaustyti šitų dešryčių. Oi, čia išpaminu. Va, išeina kaip 4 maži sumuštiniai. Supjaučiau, nes jie taip jaučiu bus sunku valgyti, jie tokie dideli. Ne tai, kad dideli, bet į šonus. Bet va servietkų va ir bus gera. Nu va, sumuštekus padariau. Oreo įsidėjau, o ką daugiau vandens, bet tai, nu jo, vandens ir o visa kita, tai nusipirksim, vis tiek bus laikas, kada eisim valgyti kur nors. Na jau vakarėja. Saulė po biškį leidžiasi, realiai jau nusileido, bet dar yra šviesi ten kažkur tolumoj. Iš tikrųjų gamta jau žaliuoja, va pavasaris jau matosi žalia. O dar anksčiau tai būdavo taip viskas kitaip atrodo. O stogas galim pafilmuoti. Čia pro Veluxą filmuoti. Nu va jau vakaras, vis tiek eisiu dabar galvos plaut viską, nes eiti ekskursijas, rūbus susidėti dar turiu kuo rengtis ir kaip ir viso gero turiu pasakyti, tai paspaudžiam mygtuką patinka arba like, užprenumeruoja mano kanalą, jeigu jūs nauji ir iki ryt. Bye!